šiandien varom stebėti kažkokių kanjonų. Nu čia Šerloko džipas skaitas. Nu jo, tai va. Tiesiog daug skylių ir akmuo. Overrated. Nu fotkink. Ne, aš pajuokavau, nes čia nėra ką fotkint. Aš gavau čia groja šiaip muzika iš kolonėlės, bet ne čia gyva muzika. Yeah. How much this one? 1000. Ar bandysiu nuo vieno tilto tokio nušokti. Ką gali papasakoti apie Tapaderės kanjoną? Jisai yra karstinės kilmės, apie 750 metrų ilgio ir 400 metrų pločio. Ir jisai yra 45 km nuo Lanijos, tai tolokai mes jau nuvažiavom, reiškias. Vanduo labai turbūt gėlas, nes labai skaidrus ir labai šaltas. Brain freezas! Žodžiu, baigiam maudytis, pavalgiam ir dabar išvarėm, sustojom čia kažkur kitur. Tavo konkurentas. Tai dabar bandysim grįžti tiesiog viešbutį ir pranešiu tada. Davai, varodai kaip pašokį džipą. Nu ką, medaus užmigo, varom tūsinti. Mes grįžom čia viešbutį, pavalgėm ir dabar eisim vėl vakarinį šou žiūrėti. Aš paspaudžiu visus mygtukus liftą. POV medaus reakcija. Varom vėl tą naktinį šou, vakarinį. Pažiūrėt, kas gero.
žodžiu, labas rytas, šiandien paskutinė diena. Vis dėlto šiandien varom į mečetę žiūrėti. Ir pirmą dienos dalį apsišopint, tada likusią dieną praleisiu viešbutį, ramiai sudėti daiktus ir rytoj išskrisiu ryte. Vakar nieko įdomus neveikėm, tai... Žinot, kaip yra tas mimas? Mama, aš noriu į drogą. Ne, mes drogą turim namie. Čia mes valom Kozlemi nacionalinį turkų maistą. Labai skanu. Tokia taršla blynas ir viduje špinatų ir sūrio. Kiekvieną dieną nuo 3 iki 4 su viešbučius duoda mums ledų. Very nice. Tai, ką tu radai prieš 3 dienas, šiandien jau gali išmesti lauk. Tai, ką parašai prieš 3 naktis, šiąnakt jau gali ramiai užbraukt. Vakar tu šaukei žvėries balsu, šiandien tu kalbi švelnius žodžius. Tavo praeitį yra klaidų, tu manai, kad jų rytoj nebus. Šiandien jau grįžom į kambarį ir varysim miegot. Tai laukia 3 ryto. 4 ryto keliamės į skrydis. Taip. Nu ką, grįžau namo. Po mane pasitiko ir viskas. Tai ačiū, kad žiūrėjot mano kelionę. Nusileidom, paleidau medą, grįžau namo. Reikia daiktus sudėti ir montuoti vlogą. Tai gero žiūrėjimo. Arba ačiū, kad žiūrėjot.